Na, gal truputėlį trūko energijos iš pradžių, įsivėlėm į tokį bėgioti ir mėtyti žaidimą. Ir po dviejų kelinukų rezultatas buvo, abi komandos įmetė virš 500 taškų. Bet esmė ta, kad trečiam kelinys mes susimėm, aišku, mūsų solelis ilgesnis, mes galim žaisti intensyviau. Na ir įgyvom 200 taškų persvarą ir tą saugą tokį atstumą ir išlaikėm iki galo. Na, nusiteikimą, nes mes žinom bėdas Dzūkijos, trenerių pasikeitimas, žaidėjų pasikeitimas, bet tai vis tiek negalima atsipalaiduoti, turi žaisti savo maksimumą, nes mes ne tik ruošiamės Dzūkijai, mes ruošiamės labai atsakingą mačiui su Zenitu ir čia tokia kaip ir preliudija prieš tokį mačą, savo energijos, savo taktikų atžvilgių, ypač gynyboje labai turėjom daug problemų pirmus du kelinukus. Na, visą tą pasakymą, aišku, tokiam griežtesniam tone ir tas davė savo vaisių. Atrodo, kad Stilijanų šiandien turėjo daug laisvės prie tritaškio, nelabai tikėsi? Ne, mes jį žinom ir jis geras žaidėjas, labai geras metikas. Ir tikrai Dzūkijai įsigėjo gerą žaidėją. Taip, mes ruošėmės, mes žiūrėjom video, mes sakėm, bet jisai mūsų gynėjus, ypač pirmam antram kelniukį, įveikė ir jame gerai pataiko, geras žaidėjas. Kiek vienet turės keisti žaidimas dabar neteko Sarno? Na, truputėlį su mažėjo rotacija ir Arnas Kojas buvo mums labai naudingas. Jisai naudingas savo gynybą, jis naudingas savo atkovotais kamuoliais, ta energija, kur bėga į greitą puolimą, savo kovingumu užveda komandą. Ir vat, būtent jis gal nebuvo tiek naudingas pelnomų taškų atžvilgių, bet mes komandoje taškų nestokojam. Ir jisai buvo tikrai labai mums svarbus žmogus rotacijai. Na, bet nėra ką čia jau dabar padarysi. Nuo traumų nieks neapdraustas. Lauksim, kol jis pasveiks. O šiaip mūsų suolelis žaidžiantis, mes turim užtektinai žaidėjų. Ir mes turim savo tikslus. Manau, kad tik per juodą darbą galim pasiekti rezultatų. Mackevičius šiandien nelabai daug žaidė minučių, tai reiškia, kad ir su Zenitu nelabai... Ne, mes žiūrėsime peritas rungtynės, kažkaip aš įsivaizdavau, kad Mackevičius sustabdys būtent Gordono žaidimą nuo auselio, bet dėja tas neįvyko. O šiaip jisai turi gerų rungtynių, turi prastesnių. Jam reikia šiandien baudų neįmeti ir taip keistai neįmeti, bet tai nieko nepadarysi. Mes jo tikim, mes turim su jo kontraktą, mes jį treniruojam ir mūsų trenerių darbas, kad jisai žaistų pilnavertiškai, potencialas didelis. Aišku, jis turi truputėlį savo padėti, nes jį kankina toks kažkoks jaudulys, nepasitikėjimas, bet iš mūsų trenerių pusės jam nėra apie didelių klausimų. So, coach, you're just a couple of words about the game. It was close game most of the time, but in the second half, first 5 minutes, he killed us. He scored 19 points in 5 minutes. We didn't react. I took two timeouts in this period, but still they scored 19 points. And basically, that was a moment of game. That was it. First two quarters, you scored 53 points. I guess that satisfies you in offense way. What do you think? Some of the main players left from our team, and you score 53 points against Ritas in 20 minutes. What do you want? 70? No, it's of course it was okay, but defensively, yeah, it's 100 points. It's not good defense. First you match as a head coach of Ditus, first LKL match. What do you think about all the players? You see some weak points or strength points? Of course, I have my thoughts. I followed some, I watched some older games. When I got the call that that maybe I will get the offer, I watched some games. But the team has changed so much. Three players left in 2 weeks. So the team is different what it was. So basically it was first game with that team. I hope we can take some new players in. It changes the team. So there are many things I like, but there are many things what I want to change. Which of the positions you think you need the most players, new players?
No, definitely we need to fill the card lineup at least with one player. And we are thinking to bring 3-4 like a swingman or something like this. And I have some extra thoughts, but you know, I have to ask from the wallet how much does he have. So of course, coach wants to as good players as he can get. You're still a young coach, but how you can describe your philosophy of the basketball? I worked 9.5 years in Betse Kalev Cramo as VTB level team. But my age is young if you compare with other coaches. So what is my philosophy? My philosophy is to play as good basketball as you can. You know, it depends from situation. Do you need to focus on defense? Do you need to focus on offense? I want to play the game that people want to watch and satisfies sponsors, players, myself, and I don't have this one philosophy. For that you need players, you know, but I need to adjust my philosophy. It depends from the team. How are you common with the Lithuanian Basketball League and what knowledge you have about Lithuanian basketball? We are Estonians, so we always follow Lithuanian basketball, and I have played Baltic League almost every year what it has been, though, against Rytas, Žalgiris. Okay, lately they haven't played it, I think I'm pretty familiar with your players, with your league. I know how tough this league is, and for sure, for me it's much more easier than, let's say, for some kind of Spanish goats or Serbian goats, because we are Baltic states. Sil Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.